One thing I didn't like, that was our discipline offensively, defensively in the third quarter. I think we somehow relaxed a little bit, forgot about things we talked about, and Neves just immediately punished us. I told my players, you know, this cannot happen. We cannot relax. We gotta stay focused. We gotta do the things we talked about before the game. So this about 6-7 minutes, yeah, a little bit lost focus. This is the only bad thing about this game. Other than that, I think we played quality, offensively, defensively, under 70 points. So congratulations to my team, and we keep moving forward. Coach, first of all, happy birthday. Thank you. Do you mean that lack of concentration was in terms of also rebounding during the second half, because Neves almost cut that deficit? Yeah, of course. That was everything. That was like whole package. That was rebounds. That was one-on-one. That was ball screen defense, where we started to do what we not supposed to do. And these three things on defense carried over to offense. We started to lose the confidence in offense, and we started to struggle. We started to make decisions, wrong decisions. You know, it was a couple of good plays that turned this thing over again, and we succeeded. Pralaimėjom pirmoje pusėje ir pirmoje pusėje gynyboje. Labai krito į akis vienas prieš vieną gynybą, kai Lavrinovičius centravo. Absoliučiai negalėjom susiginti vienas prieš vieną. Taip pat du prieš du gynyboje pradėjo gerai Lietkabelis pataikyti. Prasileidom per daug taškų. Skaitau pirmoje pusėje, antroje liktai pusėje grįžom į žaidimą, bet kažkiek momentais trūko protingų sprendimų, kur ten buvom priartėję iki 8 taškų, berods ir turėjom dvi atakas ir vėlgi nebuvo priimti sprendimai, gal buvo skuboti priimti. Ir antroj pusėj labai krito akis, pralašėm kamuolius, kur atrodo ir susiginėm, bet jie atsikovojo po mūsų krepšio antroj pusėj 8 kamuolius. Lygiavertės pamainos. Ta pamaina yra, bet jinai turi žaisti. Jeigu jinai išeina ir 5 minutės kažką tai pildo, paskui 5 minutės nepildo ar daro ne tą, tai automatiškai reikia keisti žaidėją. Aišku, kažkiek tai gal mano kaltė buvo, perlaikiau šiek tiek, bet jau buvo nedaug laiko likę ir nežinau, buvo prasmė kažką tai pakeisti ir būtų pakeitę žaidimą tas žaidėjas. Kol kas sunku pasakyti, galvojam, nes ta pozicija pas mus kaip ir buvo komanda užpildyta, iškrito startinio penketo žaidėjas, tai yra problema, bet šiuo metu negaliu atsakyti šitą klausimą.